nematomi ir efektyvūs mikroklimato sprendimai. Ar tai įmanoma? Mikroklimatas, tai, kaip minėjau, yra vienas iš svarbiausių dalykų apskritai žmogui gyvenančiam ar dirbančiam patalpose. Sprendimai gali būti tokie, kaip pavyzdys. Pavyzdžiui, mes žinome, kad dabar A++ klasės namuose, tai jau mes gartraukį negalime turėti, kuris išmeta į lauką tą visą, kuris, sakykime, viryklės ar dar kažkas, reiškia, mes turime su anglies filtru, su riebalų filtru. Kas atsitinka, kad jeigu mes daug gaminame, tuo pačiu, aišku, mes kalbame ir apie dušą, ir tą patį, sakykime, imu privatų namą ar ten butą, kada mes turime įrenginių, kurie išskiria šilumą arba išskiria drėgmę. Ta drėgmę mes galime reguliuoti su rekuperatoriaus pagalba, mikroklimatą. Tai reiškia, jeigu mes einame maudytis, aišku, mes turim garų. Jeigu mes tuos garus mestume lauk, kaip anksčiau būdavo senuose namuose, mes turėdame ventiliatorių, kuris įsijungia ir išmeta lauk. Tai šiuo atveju dabar mes turime rekuperatorių, kuris tuos garus paima ir jeigu reikia, grąžina atgal į patalpas. Drėgmės, aišku, pavidalu, ten absorbuoja kapiliariniu būdu. Čia technologija yra tam tikra, kurios gal nesigilinsime, bet esmė yra tame, kad kuo sandaresnis namas, tuo daugiau reikia dirbti su santykinė drėgme, kadangi mes žinom, sandarus namas reiškia, jo šildyti daug nereikia, jisai greitai sušyla, bet santykinė drėgmės mes neturim iš ko paimti. Tai va būtent tai paslėpti sprendimai, kaip gartraukis, kuris neišmeta lauk, rekuperatorius, kuris drėgmę palaiko namuose, lygiai taip pat jis ima iš lauko drėgmę, jeigu jos yra per mažai, ir, sakykime, šilumokytis, kuris geba reguliuoti santykinę drėgmę, yra vienas iš svarbesnių dalykų dabar. Jisai, aišku, būna antalpinis, jeigu daug girdėjome tokį pavadinimą antalpinis, kiti nesupranta, ką tai reiškia antalpinis. Antalpinis tai reiškia, kad iš principo, jeigu mes turime per sausas patalpas, per sausą santykinę drėgmę, rekuperatorius drėgmę ima iš visur. Tame tarpe gali būti iš vonios, iš kitų patalpų, iš lauko. Jeigu yra per drėgną, jisai meta lauk tą drėgmę. Su ore. Kitaip tariant, ore yra santykinė drėgmė ir jisai tą orą meta lauk. Tai va, tai turint tokį rekuperatorių, mes tikrai galim palaikyti tam tikrą santykinę drėgmę, priklausomai nuo vidaus, nuo lauko, temperatūrų, santykinės drėgmės ir, aišku, oro kiekį keičiame ir taip toliau. Tai yra visokiausių sprendimų, todėl aš ir daug kartų paminiu šitos dalykus, kad labai svarbu numatyti langus, dizainą, kiek pateks saulės, kokia bus temperatūra, nes jeigu mes turim didelius langus vakarinę pusę, pavyzdžiui, tai mes žinome, kad bus labai karšta. Tiesiog, turbūt liaudiškai sako, turėsi šiltnamį namuose. Tai suprantam, kad šiltnamį turbūt nelabai mes galėsim išsimiegoti arba pailsėti, o numatant tokias, kad gal žaliuzės reikalingas, gal architektūrinę dalį reikia pakeisti, kad tiesiogiai negautume daug saulės į patalpas. Tai čia yra daug tų būdų jau projektavimo stadijoje, kur galime arba tą mikroklimatą sutvarkyti arba numatyti tam tikrus sprendimus mikroklimato. Todėl mes sakom, kad geriau yra anksčiau kalbėti apie tai, negu per vėlai ir paskui daryti kažkokius tai sprendimus. Nes gali būti ir įranga nebe taip gerai dirbs, kadangi jau po to bus. O dabar anksčiau padarius galime daug sprendimų padaryti, kur gal nereikia iš vis įrangos. Gal tik tai mums architektūrinę dalį pakeitus jau gausime geresnį mikroklimatą ir taip toliau, taip toliau. Ir aišku, nereiktų atidarinėti langų, kad mes gyventume žiemą vasarą su atidaru langų, turbūt vienas iš svarbiausių dalykų A++ klasės namuose ir apskritai sveikatai, nes lauke mes turime ir garsą, ir dulkes, ir bacilas, ir bakterijas, tai norime pailsėti ir aišku garsas, kas turbūt labai svarbu šiai dienai, kadangi sklypai vis mažėja, kaimynai vis arčiau ir arčiau gyvena, tai norime, kad turėtume komfortišką gyvenimą su mažesniais plotais.